Bičiuliai, mes netenkam skysčių, tai pasakė Jugo. Prasidėjus šlapiems ir jau netgi šaltiems orams, Jugo pradėjo leisti skysčius. Ne visai taip jau ir menkai. Viskas vyksta po mano kilimėlio. Ir čia yra bala. Rimta. Viskas šlapia. Po keleivio viskas ok, bet po mano vanduo teka. Ir teka viskas atrodo po kilimu. Ir tada čia viskas lieka. Ir jeigu čia va užkišu pirštą, jau čia net bandėm su kolektyvu atardyti, ieškoti iš kur kas kaip. Čia va būna šlapia ir va čia va net lašeliai renkasi. Būna pačia nukapsi, bet pagrindė viskas iš apačios ir susirenka po kilimėlių. Ir ką bandėm ieškoti tos visus latakus, kur gali leisti. Nu atrodo šitas latakas tvarkingai viską. Čia apskritai yra vos tik tais keletą latakų. Tai žinoma šitie pagrindiniai. Tada čianais yra vandenį nutekėti, bet ten viskas tvarko, nieks neužsikišė. Ir jisai net nesusijęs labai su salonu. Ir tada čia kažkas yra. Aš pakeli, kad būtų dar geriau matoma. Taip. Va taip atrodo. Ir per telefoną aš esu nufotkinęs. Ir jos to šlangutė sueina į kampus. Atrodo lyg čianais būtų kažkur. Tai va tokios abi dvi. Bet jau jas mes praputėm. Tai jos kaip ir neturėtų užsikišti ir dėl to pasekoje tenais rinktis vanduo. Ir aš jau net neįsivaizduoju, kur gali pro kur prabėgti. Ir dabar iškėliau aš padangą savo atsarginę, kuri po mano kapotų. Ir čia šlapia vandens lašiukai. Ir taip jų normaliai. Tai kolektyvas. Aš tikrai ne automechanikas, bet gal jūs žinote ir galite mane nukreipti, kur aš galėčiau Jugo nuvežti, surastų problemą, pro kur leidžia vandenį, nes aš jau jos džiovinti nespėju, tuoj užšals, pradės pūti viskas ir tas vanduo stovės to, kol nepragriauš man viso dugno. Tai labai lauksiu kokių rekomendacijų. Pats turbūt kažko čia aš stebuklingo nepridarysiu, tai geriausia man būtų kažkur tą automobilį nuvežti. Tai tokia vlogo pradžia. Tai nepaisant to, kad Jugo leidžia mano vandenį, ir vakar dar persidažiau netyčia savo baltus kėdus nudažiau skalbimo mašinoj. Tai šiaip viskas sekasi ok. Tai sveiki visi. Smagu, kad čia atvykote, užsukote į mano kanalą, jau kuris laikas negaliu sakyti dingęs, bet jo, nedariau vlogų. Šiaip tikrai pasilgau, nes nublemački ta vlogo tokia kiekvieną dieną kažką tokio yra sukurt įdomu, bet nu, kaip sakiau, truputį esu užsikasęs reikalais. Ir, nu, turiu fokusuotis į kitus dalykus, ne tik ateinančią kelionę, bet dar ir net tolimesnius projektus, tai per daug dalykų persiriša, persikerta ir turiu biškį kažkur pasuoti. Bet, va, net pasidariau. Ta proga prieš kelionę. Biškį aksesuarą. Čia yra mano priekiniai dantys,
Nu, bet nebijokit, ne šiaip savo darau į gipsą, o čia yra mano kapo. Pasimsiu turbūt į kelionę. Kaip varžybinė, bet blem, kokios lūpos sausos. Bet aš kai nuėjau dantistą po Dunojaus, nu sako, tavo dantis kaip senuko, seni, tu visus juos nudilinės. Sako, gal tu mėgsti sukasti juos, ar laikyti kažkaip įtampoj, blemba, sakau, nežinau. Ir dabar aš jau tą pajutau, kad ar tai kažką tai veikiu, arba susimastęs aš spaudžiu dantis ir dantis dyla. Sako, yra tokia kapa, gali pasidaryti ir ją laikyti naktim. Tai bent naktį tu savo dantų negrėši. Ok, sakau, darom. Tai tokie va, mini papildomi aksesuarai į bus mano ateinančias kelionės naktis. O šiaip šito vlogo laukiau sukurti, nes prieš kokias 3 geras savaitės aš gavau tokį siuntinuką. Siuntinuką iš Mutkės. Tai čia realiai kaip ir tie dalykai, kuriuos jūs galėsite įsigyti kelionės metu, tik man dabar atsiuntė juos prasitestuoti. Ir galvoju, sakau, Dariu, aš dar tikrai neplėšiu, kol nedarau vlogo, nes noriu žmonėm parodyti. Op, op, opa, taip, šmutki. Čia jau kaip ir finalinis produktas. Biškį patrumpinom, kad geriau matytųsi viskas. Juoda. Dar jau maniau, dar atsiūsi ir lipduk, o dabar tik maikės. Nes kam esmė. Maikės tai bus va tokios atšvaitinės, bet dar bus ir lipdukai. Jų bus, man atrodo, viena ar pora formų. Nu, kur tiesiog galėsite prisilydyti, prisiklijuoti su lygintuvu ant savo rūbų. Tai aš galvau tuos mėginukus jau atsiūsiu ir aš šiandien vietoj palyginsiu, bet matau tik, kad maiką atsintė. Nu, okei, okay. Ir jau jeigu kalbant apie maikės, tai jau kūno svoris ir panašiai, gavau vakar Instagram'e klausimą, keli net žmonės užklausė, kaip sekasi auginti svorį. Nu, tai liūdėsėlis čia. Apie kokį svorį jūs kalbat? Numečiau dar net svorio. Sveriu 83,6 kg, o svėriu 86, žodžiu. Nu, ne, tikrai neauga svoris. Sėdžiu ir prie kompo ir visom veiklom užsiemu, o mityba gaunas lieka šone. Sportas biški lieka irgi šone. Tai nelabai man sekasi augint svorio, bet maikė kaip tik, va. Kaip tik. Super. Tai imsiu vieną baltą ir vieną juodą į kelionę. Gal dar padarysim papildomai kažkokiu kitokiu atspalviu. Jeigu turit minčių, parašykit, kokiu norėtumėt. Ir parašykit būtinai dėl automobilio, nes leidžia vandenį, tai juodai. Lietus, sniegas, palyja naktį, ryte telkšnoja balutė. Taip, galvos skausmas. Okay, čia eisi mano dėžės kolekcija. Ta prasme, aš į dėžę deduosiu viską, ką krausiuosi į kelionę. Tai jau ta dėžė užsipildė. Ir kalbant apie kelionės daiktus, gavau per 2 mėnesius galiausiai atsiuntė, nes buvo out of stock. Atsisiunčiau savo namus, nusipirkau savo namus. Tuo išpakuosim, pastatysim ir čia bus mano pagrindiniai namai. Taip, aišku, gal kažkas klausė, kodėl vėl ta pati palapinė, nes, nu,
mano senoji palapinė, kuri tas pats modelis, jau atgyveno daugiau negu 300 naktų. Ir tada reikėtų paklausti, pavyzdžiui, kaip jūs per 300 naktų sudrožėt palapinę. Nu, suprantat, tai tikrai jinai gavo tiek daug krūvio, plus jau nebėra toksai tas geras impregnantas, per dugną matau žvaigždės, nu ir finaliu reikėjo pasikeisti, tai kadangi aš ją taip myliu, tas modelis man super, tai nusprendžiau nieko nekeisti, tiesiog pasikeisti tą patį modelį. Tai po keltos kelionių turėsiu naują husky, tuo jį ir pastatysim, jeigu atkreipė dėmesio, dviratuko dabar nėra. Nes visgi nusprendžiau keisti stabdžius, tai automatiškai reikia pasikeisti ir šakę. Ir ten gavosi truputį daugiau komplikuotų dalykų, negu šiaip turėtų būti. Tai dviratis truputį strigo pas Darių, mano meistriuko dviračio, bet jau jisai į pabaigą. Į pabaigą ir rytoj pirmadienis, šiandien sekmadienis, tai va šiandien sufilmuoju vlogą, šiandien įkeliu vlogą, šiandien pamatysi, tai žodžiu viskas labai fresh. Ir pirmadienį kaip ir gausiu, dar reikės žvaigždės pasikeisti, nu žodžiu, apie dviratį bus dar vienas vlogas, tai tikrai, ir manau kitą savaitę, tikėtina. Dabar keletą vlogelių paleisiu, nes taip biškiai susikaupė informacijos, kur noriu su jumis pasidalinti. Ir aš gavau klausimų, daug gavau klausimų, kur mano telefonas. Taip. Nu, biškiai yra, nes iš karto daviau šaikai žinoti, neatsakysiu, kokia kelionė ir kada. Tai tokie esminiai klausimai, kur visą laiką aš juos gaudavau ir aš negaliu atsakyti kol kas dar to. Tai esmė, informacijos daug turiu, bet kol kas šitas konfidencialu. Tai sakau, duokit kitokį klausimų. Tai va vienas iš tų buvo apie svorį. Svoris krenta. Nu, gal ir gerai, svarbu nestorėjau, lošiakas neaugo. Bet gavau keletą klausimų dėl pačios kelionės šiandien eigos ir panašiai, kad ar man atsirado problemų dėl rėmėjų, todėl taip viskas stringa ir panašiai. Tai žinokit, tikrai ne. Čia rėmėjai visiškai niekom nesusiję. Iš kitos pusės, kiek aš čia prabuvau Lietuvoj, rugpjūtis, rugsėjis, spalis ir dabar lapkričio pabaiga. Tai 4 mėnesiai, tai nu, negaliu sakyti, kad čia kažkoks kosminis laikas, kad aš jau čia belekiek užstrigau Lietuvoje. Nu, nelabai. Aš kai grįžau iš Dunojaus, tai buvo spalio pabaiga. Tai lapkritis, gruodis, sausis, vasarą 16 išskridau į mėnesį. Nu, tai jo, nu, taip apie irgi nepilnai 4 mėnesiai. Kai irgi pabuvau Lietuvoje po Dunojaus, tai tie 4 mėnesiai, tai nėra kažkoks kosminis laikas, kaip čia kažkam atrodo. Vienas toksai klausimas, atklausi, akaunto vardas nebesvaik, tai realiai labai panašiai tam žmogui ir atsakyčiau. Ateities kelionėse, elektrinis dviratis klaustukas, nebesvaik. Tai prasme, never ever. Nu, aišku, negalima sakyti niekada, bet kaip į elektrinį dviratį aš žiūriu kaip į transporto priemonę žmonėm, kuriem va patogu darbą nuvažiuoti ar dar kažkas, bet kaip kelionės transporto priemonė, tai nope. Bet bendrai tai norėčiau pasidžiaugti per tiek daug klausimų, tai nebuvo tokio kažkokių įžeidžiančių, kas kartais būna. Nu būna va čia tokių pasitaiko, tai kada pagalais tą kelionę, nėra ką žiūrėti, davai mes vlogų. Tokie nelabai mandagus klausimai. Keletą klausimų buvo, tai darysiu fan mytą. Aš noriu padaryti mytą tada, kai jau tiksliai žinosiu kelionės datą ir tada, manau, visi sutiksime Katūnę, Santakos slėnį. Ir ten padarysiu būsimos kelionės pristatymą. Faktas taip pat ir anonsuosiu per YouTube'ą, bet ten bus tas pirmoji žinutė iš tenais. Tai tuo pačiu metu galima, manau, ir tą kaip ir fan meetą padaryti. Turime fan meetas ir tuo pačiu kelionės anonsavimas. Tai aš šitą labai noriu padaryti ir padarysiu. Tai va turėkit minty, kad bus toksai va renginukas Kaune,
kas gal nebus kam sunku atvažiuoti ir iš kitų miestų, būtų tikrai fainai susitikti ir pabendrauti. Tai jo, toksai dalykas bus. Why not 10 klausia, ar būsimų planų yra kopimas į aukščiausias pasaulio viršūnės? Manau, taip. Taip, tikrai norėčiau pasiekti ir 7 km ir 8 km, o kiek daugiau, nežinau, kažkaip Everesto labai nesureikšminu kaip kažkokia gyvenimo kelionė, žinoma, tai yra out of space, bet pradžiai reikia pasiekti 7, kurių aš dar nesu pasiekęs, tada ir 8 norėtųsi, o paskui jau kaip planuosis gyvenimas, bet kokią atveju čionais 15 metų bėgių projektas, nes alpinizmas, sakykime, yra ta sfera, kur turbūt daugiausiai patirties reikia. Ir kitas dalykas, atsakant į klausimą, jei ne dviratis, baidarė ir automobilis, kokios būtų kitos transporto priemonės mano, ar kaip aš keliaučiau, tai manau, kad alpinizmas, toksai aukštuminis alpinizmas, ne tas techninis su ledkirčiais, kas visai irgi įdomu ir jaudina, bet labiau gal aukštuminis alpinizmas būtų tas keliavimo būdas, kur aš labai norėčiau vis į ateitį žiūrint, tai tą labiau propaguoti. Viskas nauja. Jei atvirai, niekada nesu taip supakavęs palapinės ir taip susukęs. Niekada. Kas į svečius. Home sweet home. Oh. And a song. Brand new. Taip pat, turbūt pasakysiu vienas pagrindinių klausimų, tai būna iš žmonių apie palapinę, kaip jinai tau stovi ant akmenų be kuoliukų. Nu, tie, kurie pastabus, tikrai tą pastebėjo. Bet visa sistema yra ant lankų. Lankai įsiveria į viršutinį tentą. Vienas, du ir trečias lankas. Ir jie sudaro karkasą. Į išorinį tentą įsisega vidus. Vadinasi, tu per lietų gali greitai susirinkti išorę, lysti vidų. Ir tada įsisekti vidų. Ir tie lankai laiko visą tavo palapinę. Tu gali ją stumdyti, bet jinai tau nesubliukš ir labai labai daug lietaus atlaikys. Jei atvirai, aš tik tais labai retais atvejais palapinę įsitemdavau kelionės metu. Todėl tu ją gali statyti bet kur, be koliukų ir jinai tau stovės. Žinoma, kai vėjas, audra, tai jau geriau įsitem kažkiek bent. Ir dar vienas life hackas, tai aš niekada per, nežinau, per tuos visas daugiau negu metus laiko praleistas štai palapiniai, tiksliau, toj, niekada neišsegiau vidaus. Vadinasi, aš išlipu, susipakuoju savo daiktus, išsitraukiu lankus, palapinę subliūkštą, susuku ir tada vakare vėl pasistatau. Vadinas, aš išvengiu to papildomo darbo kiekvieną kartą įsieginėti vidų. Bet pavyzdžiui, kitos palapinės lankai veriasi ne į išorę, o į vidų, į vidinį sluoksnį. Na ir kai vidinį sluoksnį veriasi lankas, automatiškai turi ant viršaus dėti išorinį sluoksnį ir tada jį prikabinėti.
toksai biški disadvantage. Nes jeigu lyja, tu jau automatiškai statai palapinę per lietų ir tau vidinė dalis šlampa. Tai tau reikia labai skubėti. Su šita gali gan ramiai statytis, nes žinai, kad vidus liks sausas. Iš kitos pusės, kai jeigu kalbant apie vasarą, karštus orus, tu gali tiesiog pasistatyti tą vidinę dalį, nu ir tenais, jeigu labai karšta, nededi išorinės dalies, ir tu mėgodamas ten žiūri žvaigždės, vėjuką švilpia, laukia ten 30 laipsnių naktį, tarkim, žiūri karšta, bet jo vis kažkas geriau. Šitoj palapiniai tu to negali padaryti. Šitoj palapiniai negali pasistatyti tik tais vidinė dalis, nes jinai montuojas prie išorės. Vadinasi, iškart statai išorę ir tau jau ventiliacija mažesnė ir tu vasarą kepijoje. Tai tokie pliusai minusai iš tos palapinės, bet man tai mažas minusas ir overall tai yra man didžiulis pliusas šita palapinė. Tai va, kas liečia techninę dalį mano tos kelionių pasiruošimo, tai kaip ir viskas į pabaigą, palapinę turiu, šepetuką nusipirkau, pastos turiu, žodžiu, beveik viskas. Visas sąrašas yra žalias ir tik tais va sulaukiu dviračio. Kas liečia filmavimo įrangą, tai turėjau techninių problemų, nu kaip visą laiką, žinot, pas mane kur filmavimo įrangą, ten techninės problemos. Nu bet Keisės neįstatas yra gerai pasakęs. Man kameros lūšta dėl to, kad aš jas naudoju. Jei ten, sako, aš jis traukčiau kartą į savaitę, man niekas nesulūštų turbūt per metus. Todėl pas jį tiek daug kamerų yra prisirikiuota ant lentynų, ne dėl to, kad jisai turi pinigų ir jų prisipirko kiek gali, bet dėl to, kad jis jas naudoja kažką sugestą, keičia, naudoja žmogus daiktą. Taip ir man turbūt su filmavimo įranga. Tai turbūt kai vieną iš paskutinių vlogų filmavau su savo Fujiku, jisai man nukrito ir čia buvo džekas taip įkištas ir krito ir sujudino ir kažką sulaužė lizdo kažkokią schemą, nunešiau fotomeistrui, sakė, čia reikėtų visai pilnai keisti. O Fuji's atskirai detalį nelabai pardavinėja, tai sako, gal kada gausi kokį Fujiuką, tai tau patvarkysiu, bet dabar nėra galimybių. Ir esmė tokia, kad va matosi kairiai pusėje garsas juda, tai jis dabar labai tvarkingai, abu du channeliai vienodai dirba. Bet jeigu aš įkišu kokį nors išorinį mikrofoną ir garsas gaunasi, kad dešinys channelis dirba labiau negu kairys. Ir va, dėl šitos problemos reikėtų ten kažkokią plokštelę keisti. Nu tai tokie techniniai aspektai, bet vis tiek aš į kelionę imsiu ne Fuji, o savo Sony ZV-1. O čia viskas ok, yra su garsu. Buvo gal toksai biški techninis aspektas, kad kai kišdavau į džeką mikrofoną, pilnai, iki galo, dirbdavo tik tais vienas channelis. Tai vadinasi, vienas iš jūsų net nedirba. O jeigu čiučiut milimetrą atitraukiu, abudu channeliai dirba, čia turbūt kas turi Sonius, esate šitą problemą turėję ir ką išsiaiškinau, užsidėjau mini šaibelę, kuri biški atitolina mikrofono gylį. Jis iki šiol tada normaliai veikia. Jo, gražiai būdu kanalai dirba. Nu tai va žodžiu, čia bus mano kelionis variantas. O grįžtant prie klausimų, taip, čia kokį Brooks modelį pirkai, 7B7, bet ne Imperial, o paprasta. Ką manai apie Kauno šiltą eglutę, šiltą kabutėse parašė Torinas. Jei atvirai, tai labai daug informacijos nesegu, kas vyksta aplinkui. Gal ir gerai, tuštesnė galva, nors ir šiaip jinai tuščia. Bet nemačiau, kaip Kauno eglutė atrodo. Aha, Mantas Macijo, bando mane suklaidint mane bando. Įsivaizduoju, kad lūšta dviratis nepataisomai vidury kelionės ir esi toli nuo civilizacijos. Ką darytum? Nu, kas yra toli? Čia reik paklausti. 5 kilometrai, 10, 100, 1000, 2000.
Gerai, sakykime, blogiausią variantą, nu tarkim, 1000 km, lūžta dviratis. Nu ką, pasiskaičiuoji maisto atsargas, pasižiūri, kas aplinkui dar tave yra, ar miškas, ar dykumo. Nu aišku, jeigu be civilizacijos, nu, gali daug kas būti. Ir bando judėti link civilizacijos. Nes sulūžusi dviratį turbūt sunkiai tu susitvarkysi. Jo, turbūt niekaip nesusitvarkysi. Bet to jo gali turėti savo daiktus. Manau, jeigu ten su kad ir labai stipriai susuktum power tape'u, tavo svorio netlaikytų, bet daiktus atlaikytų, manau. Tai galėtų tau dviratis tarnauti kaip karutis. Ir tu jį stumtumaisi link ten, kur galėtų kažkas praeiti, prakeliauti, pravažiuoti automobiliu, kad tave paimtų. Arba tiesiog judi kampas iš kampo link, kur galėtum gauti bent vandens atsigert. Ir tikėtis geriausia. Jo. Arba kvietiesi pagalbą Garmino. Čia gera reklama. Nu, aš Garmino nereklamuoju. Aš taip esu Garmino ambasadorius. Kas irgi gaunu klausimą, ar turiu Garmino nuolaidos kodą. Deja, Garminas man duoda produktus išbandyti, bet jokių nuolaidų neduoda. Tai, sorry. Mielai pasidalinčiau. Tai Garminas mini InReach, taip vadinasi, turi SOS mygtuką. Ir tu jį paspaudęs, duoda jisai per palydovo signalas ir palydovas duoda artimiausią stotį, ten gelbėjimo, nežinau tikslios tos eigos, kaip kas persiunčia signalą, bet esmė tame, kad čia yra sąlyginai tavo palydovinis telefonas, jisai per Bluetooth'ą susirišo su telefonu. Aš taip bendravau keletą kartų, kai buvau Čilėj be interneto ryšio, kopiau jokos dėl salado, su Tadu bendravau, kai jokio ryšio nebuvo ir taip pat bendravau, kai pamečiau telefoną. Tai net ir be telefono tu per jį gali išsiųsti žinutę. Principe bet kam. Jo. Į bet kokį telefono numerį tu gali išsiųsti žinutę. Ir čia yra du dar mygtukai papildomi. Tu su jais po vieną raidę skaičių surinki savo norimą žinutę ir išsiunti. Tai va, paspaudžiu SOS, kažkas gautų pranešimą, tada jisai susisiektų su manim per šitą, dar tas įjungiu telefoną, kad būtų lengviau bendrauti, ir tada sakau, kad aš esu 1000 km nuo civilizacijos su mažai vandens ir atvykti išgelbėti, ir jie atvyktų, nes toks yra abonentas, už tą tu moki pinigus apie 35 eurus, kažkas tokio į mėnesį, turi žinučių pakankamai ten, gal 40 per mėnesį, taip pat taškų koordinatės, kas 10 minučių padeda tašką locationą ir ta per webą gali žmonės sekti, kaip tu sekasi keliauti. Tą patį jūs darėt ir Čiliai, kas žiūrėjo, tai va, šitas prietaisas mane toj situacijoje ir išgelbėtų. Tai vertinkit technologijas. Ar laukia artėjančių švenčių? Ačiū Vaidai Jarai už klausimą. Irgi atvirai, tai aš išplaukęs visiškai esu. Tai nesiorientuoju ir nesidomiu ir nežinau. Dabar man šiais metais šventės tokios. Tiesiog data kažkokia kalendorija. Tai nei laukiu, nei nelaukiu. Įdomus klausimas, Eimantas 44 klausė, ar turi kažkokias teisės be mašinos, ar darysi kažkada fanmytą, tai jo, teisės aš turiu, jo, to pradžiu. Taip, be variklio transporto priemonės vairuotojo pažymėjimas. Jau, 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 atiduok telefoną, aš Kovenskas, jau. Čia man buvo 6-7 klasė,
Ir sako, man darbų mokytis, gal norit įsilaikyti be, nu, dviračio teisės. Kas gerai, kad realiai dviračio teisės leidžia jau nuo 12 metų, jei neklystu, ne, jo. Nuo 12 metų leidžia važinėti dviračiais gatvėmis, nes šiaip gatvėmis dviračiais galima tik tais nuo 16. Sakau, okei, darom. Tai ten, nu, paruošė tą visą taską, jisai turi galiojimą, kad gali išduoti va tokias teisės moksleiviam. Ten pravažiavom viską gyvatėlę, panašiai, nu, ir išsilaikiau. Sakau, galiu taip ant bairio, sakau, galiu atneš savo 4-mečio nuotrauką. Nu, sako, nežk, bet sako, jeigu policija net pažins, tai jau tavo bėdos. Okei, sako, atnešiu. Tai va, turiu beveik panašus. Jau, moku važiuoti dviračiu. Tai va, čia toks labai, labai smagus prisiminimas. Išdavimo data 2009. Tai jo, 9, aš buvau 9 klasėje. Draugai jokauja, tai jo, jau čia. Iš tos nuotraukos matosi, kad jau 4 metų atimdavai telefonus iš vaikų. Ne, nesu niekam atėmęs telefonu. Netoks blogas aš. Nu, ta kudėjimo proga reik pavalgyti. Turim vištos čia biškį yra. Nu, žodžiu. Kažkas yra. Grįžtant prie klausimų. Kur pirkai savo dviratį ir koks pas tavę kišeninis peilis? Mano dviratis nėra gatavai pirktas, jis yra surinktas ir daugiausiai visos dalys yra iš Bike 24. Tai iš ten šakės, rėmą, ratus, stebulės, padangas, gal padangas ne, bet visa važiuoklė sistema, žvaigždės, viskas iš Bike 24 buvo surinkta prieš, nu kaip, pradėta jau ieškoti visų dalykų prieš daugiau nei pusę metų. Ir tai, pavyzdžiui, gavau ne disk trackerį, o šitą modeliuką dėl to, kad tiesiog nebuvo dydžio mano sudėjimui, mano ūgiui. O bike fitų dar nepasidariau. Tai va, bus nauji stabdžiai. Tarsime, stabdžius sutvarkysiu, dar keisiu žvaigždės ir jau kai bus galutinai pilnas setas mano dviratuko, tada pasidarysiu bike fitą, kuris, daug irgi čia klausia žmonės, kas yra bike fitas, tai tiesiog sureguliuoja dviratį pagal tave, kaip turėtum tu taisyklingai sėdėti ant dviračio, kad tau nesigadintų ir stuburas, ir kelienių sąnariai, ir būtų gerai. Dar norėjau vieną dalyką jums parodyti, ką buvau beveik pamiršęs. Žodžiu, mano naujasis drono dėkliukas. Pirmasis mano dronas buvo DJI Mavic Air 1 ir jisai buvo labai kompaktiškai padarytas. Čia tokia kišenėlė, įsidedi pultą ir viduje dronas. Tada paskui aš jį netyčiai bažnyčios bokšto kampą nukaliau ir panašiai, bet kam esmė, kad šitą kompaktiškumą DJI'us sugadino su antru modeliu. Ir vietoj tokio kompaktiško dalyko antras modelis tapo štai toks. Pradėjo gaminti odinės tašiukus, kur telpa, žinoma, ir dronas, ir pultelis, ir baterijos. Čia baterijos netelpa, bet kompaktiškai įsidėti į kelionę. Ir aš pradėjau ieškoti Amazone ir radau tą patį, tik be šitos kišenėlės. Tai nunešiau pas batsiuvę čianais, man apsiuvo, bet dėja pultelis netilpo, tai reikėjo biškį ir mamai įsikišti ir tokį dadėti medžiagos, kad tilptų. Ir finale turim tą pačią sistemą. DJI Mavic Air 2. Tai manau, tai vis tiek yra parankiau ir patogiau negu tašiukas. Žinoma, jau dydis skiriasi.
šitas čiučiut mažesnis, bet sistema ta pati. Tai ką aš išsiaiškinau, man veikia geriausiai. Tai tiek žinių šiandien, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat kanalą, kad dar vis čia esate su manimi, tiesiog palinkėsiu dorybę, kantrybę. Ir aš greit grįšiu dar, tai va dar kitoje savaitėje lansuosiu apie savo dviratuką, kuris jau bus pas mane salionė, tai susitiksim ir ačiū už jūsų laiką. Iki.